miegojote, ar kaip sąlygos pailsėjot, kuom patenkinti ir nepatenkinti? Visko patenkinti, kuom nepatenkinti, tikrai jums jau nesakysim. Paskui labai išversi daug. Viskas gerai. Na, apskritai šitoj sodybui kaip pavyko įsikurti? Kaip, koks įspūdis pirmas? Normaliai, kad čia, žinot, sąlygos jos visur panašios yra. Lova, televizorius. Tik lietuviškas kvapas va, vakarais ateina biškai. Langą atsidarius, žinot. Daug nepakvėpuosi. Lietuviškai, nu, namuose žaidžiam. Daug dėlą, kad padėtų. O kaip nusiteikia? Normaliai nusiteikia, nu kaip nusiteikia. Šiandien nereikia nusiteikti, rytoj reikia nusiteikti. Ir buvo tik trys krepšininkai atvyko, negalėtų sudėti vietoje ir tiesiog ar dar... Ne, čia buvo neprivaloma treniruotė, kas nori, paprasčiausiai aš nenorėjau tenai toj sodyboj būti, nes nelabai yra tenai ką veikti, nu tai geriau jau išlys biškį iš namų, žinai, prasiblaškyti. O kas ėjo prie upės, nežinau, ką jie ten darė. Palapinę statė, nežinau, laužą, nežinau, ką jie ten darė. Kas čia darbščiausia atvažiavo? Nu, ne, tikrai. Dirbam visi normaliai, sakau, vat. Problema, kaip ir jūs į tokias treniruotės leidžia, paskui va tokie klausimai va ateina va iš tavęs. Kaip jūs apskritai nusteikia? Man, aš vakar žiūrėjau po treniruotės, labai buvot pavargę. O iš esmės, kaip jaučiatės? Ir nuotaikos, ir ar pavargę, ar iš tikrųjų, ar susijims? Ne, tai žino, tokie renginiai reikia atiduot dalį žmonėm, nes žmonėm, žmonės labai užsivedę, žmonės labai laukia šito renginio. Na, aišku, mes jo laukiam, tie renginiai, žinote, jie kartais išmuša iš vėžių, bet aš daugiau tame matau pozityvių dalykų. Ir aplamai, nu, sakau, mes jaučiam vis tiek palaikymą, jaučiam, kad žmonės nori, kad gerai sektųsi ir žiūrėsim, nu, ten nėra, kad tam renginį mes ten būtume 3-4 valandas, ane? Atėjom, atidavėm, kaip sakom, tą duoklę žmonėm, kad jie taip su mumis gražiai elgiasi ir ilsėtis, nu. Pirmas čempionato rungtynės gaunasi sudėtingos, kaip manau, kodėl? Nu, tai žinai, viskas nauja. Ir nervai, ir pralošt būtų, žinai, ne taip malonu, kaip praloši pirmas rungtynės. Tai sakau, taip, jos visą laiką būna specifinės ir nebūna jos dažniausiai lengvos. Reiks susikaupti 40 minučių, po 40 minučių, kad būtų viskas, kaip sakant, rezultatas pozityvus. Ką? Nu minimaliai ten pasižiūrėjom vienas jų rungtynės, nu tai žinot, Europos čempionate tikrai blogų komandų nėra, jie turi žaidėjų tokių, kurie gali tem komandą paskui save, žaidžia amerikietišką krepšinį, atletišką komandą yra, manau, kad tai komanda, kurio yra rolės labai aiškiai sudėliotos, sakykime, ne, vieni atlieka tai, ką jie turi atlikti, kiti atlieka tokį kaip padedamai, ane, rolę, sakykime, padedamai rolę. Nu, dar turim, nežinau, šiandien susirinkimą, šiandien treniruotę, rytoj susirinkimą, rytoj treniruotę, dar turim laiko. Bet vis tiek laimės, privalot laimės. Čia klausimas ar komentaras, kaip, jeigu komentarus jūs ten užrašykite, ten yra tūkstančiai tų komentarų. Ne, prašymas. Aš irgi daug ko galiu prašyti. Taunai, paskutinė diena prieš čempionatą, kaip vis dėlto įvertinus visą pasirengimą, ar tinkamai pasirengęs? Pasirengimas buvo neblogas, jūs turite suprast vieną dalyką, jeigu mes žaistume kas antrą dieną su Latvija, kaip kurios komandos darė, tai mes čia labai galbūt gražiai atrodytume, ne? Mes žaidėm 6 rungtynės, sakykim, su tikrai vienais iš čempionatų favoritų, vienu kalendoriu ar kitokiu, mum galbūt su jais kažkas nekas gavosi ir taip toliau, bet sakau, mes dirbam normaliai. Dabar jau kas buvo per pasiruošimą, lieka už nugaros jau, nereikia žiūrėti, dirbom gerai, žaidėjų gerų turim, treneris tikiuosi per metus tikrai nesuprastėjo, nes aišku, jeigu pralošim, tai jisai jums bus turbūt suprastėjęs kažko. Nu, sakau, yra kaip yra, būtų buvę maloniau išlošti kokias vienas rungtynės daugiau, bet žaidėm su gerom komandom, pasitikrinom, kažkiek tai sakau. Būtų galima biškį linksmiauti čempionatą, bet galbūt bus linksma po jo.